Kaip sakau, per daug nieko nėra ką šnekėti, tik tai matyt, reikia pažymėti, kad Neptūno aktyvi gynyba davė savo, kad mes tikrai neatlaikėm nei tempo, nei ir tas taiklumas mūsų žlugo. Kiek pirmą, antrą dalį dar kabinomės, aišku, jau trečias ir ketvirtas kilnys būtent prie tos aktyvios gynybos mus ir išmušė ir labai daug gerų atakų greitų pasidarė, kur baigdavosi tritaškiais. Kada tokias kliurkas gauni, bombas, tada ir jau kažkur tai rankos vyra. Nu, Neptūno šiandien gynybėlė buvo tikrai aktyvi ir mums neparankė. Ėjom to tikslu, kad tikrai startuoti neblogai. Manau, tas pavyko. Sunkiai dirbom. Aišku, varžybos pati pradžia buvo nelengva. Toks gal jaudulys daugiau. Bet paskui, manau, susidėliojom viską į vietas ir trečią ketvirtį jau parodėm, ką iš tikrųjų galima. Iš tikrųjų, kaip tikėjomės, taip ir buvom. Startas mums, kaip pasakyti, kalbant apie pirmus du kėlinius, sunkiai ėjosi. Gal čia jau dulys truputį koją pakišo, nes neradom tokio savo žaidimo. Negalėjom organizuoti greitų atakų, kur, sakyčiau, mūsų turėtų būti vizitinė kortelė. Aišku, negalėjom pabėgti į priekį vien dėl to, kad praktiškai daugelį kamuolių turėjom ištraukti iš tinkliuko ir įsimesti iš galinės linijos. Jeigu varžovas nepataikydavo, tai jie atkovodavo kamuolį ir įmesdavo. Tai vat, per didžią pertrauką toks akcentas ir buvo, kad sutvarkyti būtent šį komponentą. O šiaip iš tikrųjų džiugu, pirmą pergalę. Kada turėtų žaisti Rinzi? Na, pirmadienį dar. Manau, kad jam bus atlikti išsamesni tyrimai ir aš manau, kad pirmadienį paaiškės, nes čia jau tos dalykus daktaras sprendžia, kada jis pasiruošęs jau treniruotėm ir varžybom ar ne. Tai manau, kad pirmadienį jau būtų paaiškėsis atsakymą. Valyka kažkas ten rungtynių pabaigoje buvo su koja? Na, dabar tiksliai nežinau iš tikrųjų, bet kiek pamenu, tai irgi mikstelėjo čiurną, tai pasižiūrėsim atvėsus kojai, kas darosi, ar tik tai buvo toks lengvas patempimas, ar kažkas rimčiau. Bent jau jo pirmieji žodžiai buvo, kad jam baisaus. Na, aš ir tikiuosi, kad bus.